Taip pat noriu perduoti sveikinimą nuo poros bičiulių, nuo Liudviko Jakimavičiaus, poeto, eseisto, dramaturgo, kuris buvo atvykęs, bet turėjo lėkti susitikimą su vaikais. Ir nuo kito kurso draugo Dariaus Kuolio, kuris irgi negalėjo atvykti, bet prisideda prie sveikinimo. Ir dabar žodį norėčiau suteikti poetui Robertui Keturakiui. Mėlyji, kada čia aš atvykstu ir praeinu pro jūs arba stapteliu prie kai kurių, iš karto atpažįstu daug ką savų, artimų, regis net artimesnės ir tolimesnės giminystės siejamų žmonių. Ir nesvarbu, kad kai kurių nepažįstu, nors netitrūkęs aš esu nuo šitos savo tėviškės, nuo šitos savo Garliavos, kurios kiekvienas akmuo, kiekvienas stogas, kiekvieno kalbėsina man yra giliai smigus ir aš visą tai, jei ne, sugrįžęs patikrinu, tai bent sapnuoju. Aš nenuliūdau, praeidamas pro jūs ir pro kitus, kurie čia atvyksta budėti ir patikrinti ne tik save, bet ir apskritai visos Lietuvos sąžiningumą ir, kaip sakė Erika, tikrumą. Pastebėjau ir tų, kurie tikriausiai švelniai pasakysiu, nesupranta, kodėl mes čia būdime, kodėl kalbamės, kodėl jums pasakome visą tai, ką mes tvirtiname, kad tai yra tiesa. Ir kada jie parašys arba įsakys savo raportuose visą tai, kas čia vyksta, tegu negalvoja, kad mes po kurio laiko visą tai patikrinsime taip pat. Įsiminsiu aš ir tuos veidus, kurie, kaip čia jūs kai kas matėte, vadinamo operacijų metu biologinius motinos labai, vis dėlto dengiasi kaukėmis. Tegu dengiasi ir pro kaukės mes matome, kas yra kas. Aš labai didžiuojuosi jumis, gerbiamieji, kaip ir savo kolegomis, jų tikiu gausės ir mes suremsime pečius taip, kaip surimė mūsų protėviai kažkada Žalgirio mūšyje ir laimėjo visai Lietuvai ne vieną šimtmetį. Nors skaudaus, nors ir dramatiško laiko, bet per tą laiką mes augame. Man gerai buvo matyti čia mergaitė stovintė su vėliavėle. Įtikiu, kad jos atminty išliks visą tai, kas čia vyksta, kaip daugelio sąjūdžio pradžioje vaikų išliko irgi mūsų vėliavėlės, mūsų balsai, mūsų skausmingi atsidusėjimai, kad ne viskas vyksta taip greitai, kaip mums norėtųsi. Ir todėl aš prašau iš visos širdies, visos savo sielos, būkime tie, kurie nejaučia nuovargio, ne tada, kad dar trėgėsi, norisi atsiremti kažkur į stulpą ir truputį užsimerkti ir norimti. Nebijokime savo nerimo, vien tik tai jauskimės, kad nesam vieniši. Ir už tai, už tą jausmą, už tą mūsų gyvenimą bendrai, už tą mūsų šviesę, laimingą, gražią, Dievo be galo daug kuo apdovanotą Lietuvą, ištverkime iki pabaigos, nors jos niekada nebuvo ir nebus. Apkabinu jūs visus, nors nesu dvasiškis, bet Robertas mane nenugaus, laiminu jūs visą savo lietuvišką dvasę ir visą laiką džiaugsiuosiu, kad greta jūsų aš irgi tvirtėjau ir net patikėkite augu, ne tik tai kaip asmenybė, bet kaip ir Lietuvos pilietis. Linkiuosi jums.